pagal galėjom dar nebrečiu pradėti labai. Kambariuką, bet ten suvokiu. Galėjom savo pričiūti. Toj, sakau, šiaip ačiū jums, kamerai labai. Ir Antanui irgi to pačiu. Mūsų fanus, tai va čia šita hebra. Aš nežinau, kaip jūs sugebat ateiti visur, kur mes grojam, bet aš labai jums dėkingas, šiaip iš tikrųjų. Kas? Ai, ok. Einam? Ar kada matėt, kad vokalistas pjaudytųsi kraujais? Wow.